kai ateinat į gamtą arba kai einat pasivaikščioti, einat ieškoti atsakymų arba tiesiog norit atsipūsti, pats svarbiausias dalykas – neimti su savimi niekada telefono. Palikit telefoną ramybėj. Lai protas sakys, o, žiūrėk, pasiklysi, čia tu numirsi ir taip toliau. Nepykit, Lietuvoje nebėra kur pasiklysti. Miškų iš principo nebėra tokių, kad galima būtų juose pasiklysti ir numirti. Miške nieko nėra, kas jūs gali užpult, nebent užlipsit ant skruzdėlyno. Taip kad visiškai ramiai galima eiti gamtoje ir ieškoti atsakymų. Taip kad niekada neimkit su savimi jokių telefonų, jokių elektroninių prietaisų, jeigu jūs iš tikrųjų norit palsėti.